Šeimai skirto vyskupų sinodo antrojoje ir trečiojoje kongregacijose pasisakė 70 dalyvių. Buvo pabrėžta, kad turi būti gerbiamos taip pat ir netobulos šeimos formos. Taip pat ir be santuokos gyvenančiose porose yra šventumo ir tiesos elementų. Santuoka yra neišardomas sakramentas, tačiau, kadangi Kristaus tiesa yra visų pirma asmuo, o ne taisyklių visuma, net ir neišsižadant principų galima pakeisti tų principų taikymo formas. Sinodas nekvestionuoja bažnyčios mokymo, bet svarsto apie sielovadą, apie būdus, kuriais mokymą būtų galima pritaikyti, atsižvelgiant į šiuolaikiniai šeimai metamus iššūkius. Niekas nesiūlo rinktis tarp mokymo ir gailestingumo, tačiau reikia sielovados, kuri padrasintų ypač sunkumų slegiamas šeimas, nes jos jaučiasi taip, tarsi nepriklausytų bažnyčiai. Kalbėdama apie išsiskyrusius gyvenančius antroje santuokoje, bažnyčia turi neteisti, bet sakyti tiesą, bandydama juos suprasti. Kenčiančios šeimos neprašo skubotų pastoracinių sprendimų, bet nori būti priimamos ir mylimos. Taip pat ir apie komunijos priėmimą buvo sakoma, kad Eucharistija yra ne tobulų, bet keliaujančių žmonių sakramentas. Siekiant, kad kuo mažiau santuokų iširtų, reikia kelti aukštesnius reikalavimus besiruošiantiems šiam sakramentui, be baimės, kad dėl to sumažės bažnyčioje sudaromų santuokų. Daugelis pasisakiusiųjų taip pat kalbėjo apie būtinumą keisti žodyną, kad bažnyčios mokymas būtų visiškai suprantamas, kai kalbama apie šeimą, gyvybę, lytiškumą. Reikia dialogo su pasauliu, reikia sekti Vatikano antrojo susirinkimo duotų kritiško, bet nuoširdaus atvirumo pavyzdžių, nes jei bažnyčia nesiklausys pasaulio, ir pasaulis nesiklausys bažnyčios.